сейчас опять прыжок. Не беру мяч руками, а беру ногами. Taip sportuoja mažieji Palangos gyventojai su atvykusiais iš Bučos ukrainiečių vaikais. Palangos savivaldybė rusų nusiauktos Bučos vaikams dovanojo poilsį Palangoje. Iš viso stovyklauti Lietuvos pajūrio kurortą atvyks apie 100 vaikų iš Ukrainos. Labai šiltai priėmė, vaikai laimingi, visais pasirūpinta. Svarbiausia, kad laiką leidžiame be baimės. Nebijome, kad dabar kažką susprogdins ar dar ką padarys. Vaikai gali emociškai pailsėti. Buča ir Palanga yra miestai partneriai. Palangos meras Šarūnas Vaitkus sako, kad Bučos gyventojams įvairią pagalbą teikia nuo pat karo pradžios. Dabar neką mažiau svarbi emocinė pagalba. Na, iš tiesų, tikrai sudėtinga situacija, sužlugdyta vaikystė okupantų, kurie įsiveržė į Bučą, tai yra mūsų miestas partneris, ir žudė beveik 500 gyventojų, nekaltų žmonių, ta prasme, ir va tokie vaikų likimai. Tai kažkaip norėjosi iš tiesų, kad tie vaikai truputėlį užsimirštų, nes jie yra, kad jie turėtų tą savo, vėlgi tą vaikystę, lengviau išgyventų tą traumą, kurią patyrė. Vaikų grupę prižiūrinti moteris iš Bučo sunkiai sulaiko ašaras. Jis sako, tai, kad teko matyti vaikams, yra siaubinga. Sėdėjome Rusijai, išeiti buvo pavojinga. Rusų kareiviai grasino, jie atnešė į mūsų žemę labai daug blogio. Nužudė daugybę taikių žmonių, kurie nekėlė pavojaus nei jiems, nei jų technikai. Mūsų žmonės jie ne šiaip žudė, o kankino iki mirties. Prievartavo vaikus ir tėvus vaikų akise. Taip, visa tai vyko. Kad vaikai greičiau atsigautų, stovykloje jiems siūloma dailės terapija, juoko joga, edukacinės programos, stalo žaidimų vakarai, ekskursijos, sportas, kiti užsiėmimai. Mes stengiamės palikti laisvo laiko, nes kaip be būtų turim jūrą, tai vaikai nori palsėti, nori pasidžiaugti jūrą. Kada orai nelepina, užtikrinam jiems sužimtumą. Nuotaika gera, labiausiai patiko žaisti su kamuliu ir sportinės užduotis. Labiausiai patiko vaikščioti meilės alėją ir žaisti futbolą. Patiko kambarys, kuriame apsistojome, graži aplinka. Palangoje stovyklauja 15 vaikų iš Bučos, jiems nuo 7 iki 10 metų. Iki vasaros pabaigos čia dar atvyks 4 skirtingo amžiaus vaikų grupės. Visiški našlaičiai arba netekė vieno iš tėvų. Vaikai, kurių tėvus nužudė per karą. Apmaudu, bet vaikai tai matė. Jiems tai didžiulė psichologinė trauma. Ukrainos vaikai ilsėsis ir pramogaus ne tik Palangoje, bet ir Klaipėdoje. Reporterė Sandra Kindiuk, Palanga.